Labas vakaras, brangūs jonaviečiai. Šiandien pirmadienis, vasario pirmoji diena. Kviečiu pasižiūrėti kabelinės televizijos AVA parengtas žinias. Rajoninės meninio skaitimo konkursas. Nuotaikingas reportažas apie kalbančius paukščius. Jonavos kultūros centro naujienos. Sausio mėnesio pabaigoje Jonavos senamiesčio gimnazijoje įvyko rajoninis meninio skaitimo konkursas, kuriame varžėsi geriausi Jonavos rajono mokyklų 5, 8 ir 9, 12 klasių skaitovai. Dar prieš prasidedant rajoniniam meninio skaitimo konkursui, senamiesčio gimnazijoje surengta gimnazijos raiškaus žodžio šventė, kurioje nugalėjo Eglė Janionytė 1A, Antanas Ramanauskas 1A, Vasaris Statkevičius 1C, Evelina Ruseckaitė 2A ir Ernestas Ryselis 4B. Jau kitą dieną į senamiesčio gimnaziją rinkosi geriausi Jonavos rajono mokyklų 5, 8 ir 9, 12 klasių skaitovai į rajoninį meninio skaitimo konkursą. Tarp pirmosios grupės skaitovų iš viso jų buvo 13, geriausiai sekėsi Karoliui Rokui, Žeimių mokyklos daugiafunkcinio centro 5 klasės mokiniui. Karolis gyvai ir nuotaikingai perteikė šmaikščią Augusto Tamaliūno apsakymo epidemiją nuotaiką. Prizines vietas laimėjo Paulius Mikšys, Raimundo Samulevičiaus progimnazijos 8 klasės mokinys ir Gustė Cvilikaitė, Justino Vareikio progimnazijos 5 klasės mokinė. Švietimo kultūros ir sporto skyriaus vyriausioji specialistė Danguolė Deikienė ir renginio šeimininkai stengiasi sukurti jaukią šventę dalyviams ir jų mokytojams bei žiūrovams. Šiandien jau mažučiams sakiau, kad iš taisyklių būna ir išimtis, kaip ir ši diena. Jeigu visą laiką rinkavomės gražią, šaltą žiemos dieną, tai šiandien, na, tokia niūroka ir lietinga. Bet mūsų konkursas neišimtis, jis tradicinė. Taigi, kasmet vykstantis konkursas, ypač dalyvaujantiems ne pirmą kartą, o jeigu dar laimintiems, užimantiems prizines vietas, tai tikiu, kad tai puiki galimybė tobulėti. Nes konkursas tarsi pakopos, kuriomis norisi užlipti vis aukščiau, aukštesnę vietą. Džiaugiuosi, kad vertinimo komisija kasmet labai objektyviai vertina skaitovus, siekdama, kad mūsų rajonui atstovautų regione kuo geresnis skaitovas, darantis didelę garbę Jonavai. Taigi, ačiū jūsų mokytojams, padedantiems siekti tos aukštesnės pakopos ir linkiu šiandien visiems geros nuotaikos ir sėkmės. Geras darbas. Pagalvojau, kad pirmuosius sakinius galėjau pasakyti tada, kai buvo dar 5, 8 klasių mokinukai ir jų mokytojai. Juk bent jau mūsų gimnazija yra moralių gimnazija turbūt taip pat. Pratęsė tą darbą, kuris užgimsta tuose mokyklose, iš kurių, iš progimnazijų, iš pagrindinių mokyklų. Jūs tęsiate mokslus, ateidami į kitas mokyklas. Ir be jų, taip pat be Jonavos meno mokyklos, Jonavos Šiukaitės vardo mokyklos, triūso, tokių dalykų, tokių mažų stebuklų nebūtų. Na, gal persiduos kaip nors kažkokiu būdu šitie žodžiai, o į jūs, jau vyriausiosios grupės skaitovus, norėčiau jau kreiptis šiek tiek kitaip. Yra eilėraščių, kurie kalba jausmui, bet yra eilėraščių, kurie kalba mintimis. Aš pasakysiu vieną eilėraščio pradžią ir norėsiu, kad jūs pasakytumėte atsakymą. Dainius Dirgėla, metamorfozė. Platonas nerado vietos poetams savo valstybėje. Valdovai, kariai ir vergai nerado savo valstybėje poezijos. Poezija iš lūpų į lūpas apėjo pasaulį, sugrįžo prie jau sugriautų miesto vartų ir neberado po valstybės. Taigi menas gyvena daug ilgiau
negu akimirka, negu politika, negu ekonomika ir visokie kitokie kasdienybės rūpesčiai. Šoko gelvelę gimnazistės, jos šoka jau, ją šoka jau 9 kartą. Ir tuos tekstus, kuriuos šiandien girdėsime jūs, sako, po gero po kelerių metų jau skaitys kiti, o jeigu neskaitys šitų tekstų, bet vis tiek skaitys tekstus, nes tai yra pati, turbūt, tokia prasmingiausia ir pati, turiningiausia ir niekur nedingstanti, o tik persipynėjanti iš vienos formos kitą tiesą. Taigi, sėkmės jums. Džiaugiuosi labai, kad yra ketvirtokas Ernestas ir matosi, kad didžiulės pajėgos pirmokų ir antrokų iš abiejų gimnazijų stoja vėl į tą tokį, na, nenoriu pasakyti, meno ringą. Na, bet vis tiek reikės išrinkti tą vieną, atstovauti Jonavai tose šakiuose ir atstovauti. Na, bet kaip, nes Jonavai visada būna atstovaujama puikiai. Taigi, labai nuoširdžiai sėkmės visiems, atidžių klausytojų, palaikios komisijos ir sklandaus renginio. Vyriausiųjų grupėje deklamavo gimnazistai – 6 vaikinai ir 4 merginos. Prizines vietas laimėjo Jeronimo Ralio gimnazijos skaitovai – Mantas Kučinskas – 1 vieta, Lukas Kazevičius – 2 vieta ir Gabija Šumilaitė – 3 vieta. Nominacijomis už savitą ir įtaigų skaitymą paskatinti Senamiesčio gimnazijos pirmokai – Antanas Ramanauskas ir Eglė Janionytė. Daugiausia mokinių, net 3 rajoninio konkurso dalyvius, parengė Senamiesčio gimnazijos mokytoja Jolanta Sedleckienė. Vertinimo komisijos narių darbą organizavo Jonas Andriulevičius, teatro mokytojas ekspertas. Programėlėmis, padėkomis, originaliais suvenyrais, mokinių sukurtais skirtukais, kitais renginio aspektais rūpinosi darni Senamiesčio gimnazijos komanda, kuriai vadovavo mokytoja Lina Vaškevičienė. Šventę vedė gimnazistai Miglius Keliauskas ir Rugilė Kazlauskaitė. Šokiu visus konkurso dalyvius pasveikino studijos Juventa šokėjos mokytoja Vilma Širkaitė, literatūrinė improvizacija pagal Akvilinos Cicėnaitės kūrinį Trise prieš mafiją rodė 2 A klasės mokinių grupė. Na, o vasario 12 dieną Šakių rajone įvyks regioninis šio konkurso etapas. Na, o dabar prie ekranų kviečiame kalbančių paukščių gerbėjus. Ir siūlome pasižiūrėti nuotaikingą reportažą. Aš luoto bukštas. Aš papūga. Aš luotų. Aš luoto bukštas. Kalbame. Oi, bukštas. Aš kažkau. Bukštai. Ką tu tokie temai? Kas čia kas? Čia kutėlė, ažuo, paukštas. Čiūka čianka, parapatus. Čiūka čianka. Čiūkos piškos, piškos, parapatus. Čiūka čianka. Nagu? Lietuva, Lietuva, bus laisva. Lietuva, bus laisva. Bus laisva, Lietuva, bus laisva. Čia,
čia tada va, ruduo, ruduo. A, tamsuka. Ruduo, ruduo. Čia tada rutėlė. Labu. Ruduo, ruduo. Čia tada kartą prankutėlė. Čia tada ruduo, ruduo. Čia tada kartą prankutėlė. Atėjo. Atėjo ruduo. Prankutėlė. Ruduo, ruduo. Čia tada ta pankutė. Nu va. Ką kaip patėdo? A, kaip dabar? Na, tada žuoja dabar. Patai? Čia patėku. Gerbima Diana, tai noriu pasidžiaugti, jog likome nustebę išvydę filmuotą medžiagą jūsų augintinio. Tai galbūt šiek tiek apie jį plačiau. Kas čia per paukštis, kokia jo rūšis, kaip vardas, kiek laiko jam? Čia yra pilkoji Afrikos papūga, kitaip vadinama Žako. Jam dabar suės 3 metai. Mes įsigijom jį 4-5 mėnesių paukštį. Dar reikėjo praktiškai damaitinti rankiniu būdu. Ir jisai pas mus pradėjo kalbėti jau kažkur nesulaukęs 1 metų, jau 12-11 mėnesių. Tai net neragintas ar pakalbintas, kaip čia galusi? Jisai kalbinamas, jis yra mūsų augintinis, mes su juo kalbamės, bendraujam, kaip su savo lygiu, ir jisai pradėjo protingai reikšti savo mintis. Tai pastebėjote, kad maždaug gali šiek tiek žmogaus tarmę, žmogaus kalbą atkartoti. Kaip viskas, nuo ko prasidėjo, maždaug ar dainelės pradėjot mokinti, sakiniais pradėjot mokinti, dažnai kartoti, kaip čia reikia išmokinti? Nu, pirmiausia, jisai pasigavo tokius paprastus kelių raidžių skambesius, tokius kaip kuku, kurtu, ateik čia, čekas ir šunį pradėjo šaukti, o po to pradėjo jungti į sakinius, pradėjo mokinti dainelės, kai ką pats išmoksta. Tiesiog išklauso ir vat, pavyzdžiui, Lietuva bus laisva, tai čia buvo kovo 11-osios reportažai per televiziją. Aš dar kelis kartus pakartoju ir jisai pradėjo kitą dieną jau skanduoti. Na, aišku, dabar kaip tik dar tos didžiosios metų šventės irgi praūžė. Duok dovanų, pagrindinis pasakymas. Irgi čia nuo to viskas turbūt irgi prasidėjo. Ne, nu tai taip, vis tiek paukštis turi arba pats išgirsti. Ne vieną kartą, kelis kartus tą patį žodį ar žodį junginį, arba tiesiog jam specialiai yra pasakoma, bet jis labai protingai susiję tas mintis, kitą kartą aišku kartoja, kas jam patinka ir dainuoja, ir čia žiema, ir vasara, viskas susimaišo, bet labai dažnai pasako protingą atsakymą, protingą paklausimą, pavyzdžiui, kai mes valgom, jis tai klausia, ar skanu, duok man, vakare sako labanaktis. Arba ten išeinam, tai saugok namus, aš visai, ką jam sakydavau, tai jisai dabar saugau namus, ate. Nu, tokius, vat, jis jau žino į mūsų tam tikrus veiksmus, susiję savo, žodžiu, tokius logiškus junginius ir logiškai atsako, arba tiesiog į tam tikrą vietą tiksliniai pasako savo tas mintis. Man vaizdo įrašė labai irgi įstrigo į atmintį, kai jisai sėdė prie lango, už lango ruduo ir jisai dainuoja tą dainą. Čia jūsų mėgstamiausia daina, ar jau dabar ir Čiako mėgstamiausia daina? Na, iš tikrųjų, tai čia tiksliniai yra tam tikros dainos mokomos vasarą, ruduo buvo ten tas posmelis mokomos rudenį, prieš kalėdinę šventės kalbam apie žiemą ir apie kalėdas, tai atsakau, mano paukštelis taip pat mokosi viski ir temas tam tikras reikia jam parinkti, nes jis aišku, kai nesupranta, kada ruduo, kada vasara, bet jį tiesiog užvedė ant kelių ir jis paskui
ilgesingai žiūriu į margaspalvius lapus rudenį ir dainuoja ruduo. Kiek minėjote, kaip atsimenu, likti sakėt, kad jisai bijo tamsos? Ne tiek tamsos bijo tamsoje, tai jie miega paprasčiausiai, netgi ir normaliai duoda ir išsimiegoti, nekelia triukšmo naktį, tikrai jokių problemų nėra. Jis paprasčiausiai bijo staigių judesių, bet visi žakai to bijo. Tam tikrų neįprastų daiktų, tiesiog nežinau, galima pamatyti ant palangių pas mus išdėti tam tikri rytinėliai, atrodo, kam jie ten, jie tam, kad jie atbaidytų. Nes jis yra toksai, kaip sakant, žingeidus paukštis, viską nori paimti, pačiupinėti, o po to jo paėmimo su tuo snapeliu, tai daug daiktų yra išmetimų iš tikrųjų. Sugadinami ir sienų apmušalai, nes ten jisai turi pas mus savo kambarį, tai ten, kur gyvena, tai praktiškai sienos yra sudarkytos, žaliuzės sudarkytos. Ne vienas kompiuteris sugadintas, mobilus telefonas. Žodžiu, čia reikia tą paukštį būti jau su juo kartu, bet ir stebėti ir prižiūrėti kaip mažą vaiką. Bet to prasme, jis ir ištisai paromis narvelėje nesėdi, užtat ir paleidžiat jį trupučiuką ir tame savo kambaryje pasivaikščioti. Nu, jisai miega naktį visai ką narvelėje ir tada, kai mūsų nėra. O šiaip jis visai ką labai nori būti su žmonėmis, nes skaito mus kaip savo būrio atstovais galbūt. Alfa. Taip, vyrui didesnį prielankumą reiškia, jį net kartais pamaitina, atrydamas jam savo, reiškia, suvalgytą maistą, manęs daugiau klauso, kalba mano balsu išskirtinai ir mokosi tik iš manęs. Taip, kad jeigu kažką negražaus išgirsite, reiškia, tai buvo iš manęs išmokta. Na, sakykite, kaip jums, pavyzdžiui, su kelionėm? Vasara vis dėlto atostogų metas būna, tai tenka ilgiau kažkur tais išvykti, na, ar bent jau savaitgalį, kaip elgiatės tuo met? Ne, tai jis yra mūsų šeimos narys, mes kur galima vežamės kartu, vežamės su sodybą kartu, labai mėgsta važiuoti ir žino, kad jam reikia leisti tą jau jo tokį kelioninį krepšį, jis su malonumu ten keliauja ir tiek sodyboj turim ten narvą atskirą jam, reiškia, jau jisai turi visur sąlygas, o ten, kur jau neišeina mum jo vežtis, tai kažkas pasižiūri, mano dukra žiūri. Tarp kitko ne visus pripažįsta, viena dukra pripažįsta, kito ne. Ir jeigu žmonės kažkas galvotų įsigyti va tokį augintinį, tai irgi labai vienas dalykas, reikia labai pasvarstyti, ar užteks kantrybės, ar užteks dėmesio, nes dėmesio ir priežiūros praktiškai reikia daugiau negu šuniukui ir kačiukui, nepalyginamai daugiau. Ir turėjau menį turėti, kad vis dėlto paukštis ne visus priema. Nesu visais draugiškas ir jeigu yra mažų vaikų, tai iš tikrųjų jis yra iš dalies kažkiek ir pavojingas, nes galios snape tai yra tikrai pakankamai daug. O sakėjai, ar brangus malonumas jį išlaikyti? Aišku, jeigu jau kompiuteriai žaliuzė sienos jau patvarkytos, padraskytos, kaip su maitinimu, ką jisai valgo? Išlaikymas tai tikrai nėra sudėtingas, nes yra mišiniai papūgom perkami, tai jie tikrai nėra brangus ir labai ilgam užtenka, bet jis valgo ir dalį ir mūsų maisto, ir vaisiai, ir daržovės, ir riešutai, ir labai mėgsta kiaušinio trynį, labai mėgsta natūralius jogurtus. Iš visus produktus, kas yra, kur mažiau konservantų, kas yra natūralesni. Ir netgi jokio maisto pašildyto iš mikrobangės, net neprisiliečia, nors prieš tai reiškia šviežiai pagaminta jį tokį, pavyzdžiui, kaip varškėčius labai mėgsta, o vat viskas, kas iš mikrobangės, tai iš karto suka snapą ir nieko nebando. Toksai testuotojas maisto, galima sakyti. Taip, maisto testuotojas. Užtat ir įsigijom tokį pagal pareigas. Bet žodžiu, vis tiek smagu, kad ir šiek tiek ir sukelia to rūpešių, bet smagu tokį paukštį, kuris dar priedo, na, jūsų klauso, jūsų balsų kalba, išmoksta dainėlė, smagu tokį laikyti. Taip, labai smagu, niekada negalvojau, kad laiškysiu paukštį ir vat kažkaip tai pišėjo, susidėsiu tokios aplinkybės, bet tikrai nesigailiu. Ir tik tai sakau, kas jau norėtų įsigyti, tai labai reikia pasverti savo galimybės ir jau vien tai, kad jis gyvena iki 80 metų. Tai irgi apie tai reikia pagalvoti, nes čia yra, kaip sakant, vos nei testamentai, reikia įrašyti, kas toliau juo rūpinsis. Gerai, ačiū Jums labai už pokalbį, sėkmės Jums ir Čekui. Dėkui. Dėkui, Čekui. Ну, это же не то, ладно? Так. Ладно, все, ладно, хочешь? А я на мелкую.
Toliau pasidomėkime, kokius renginius siūlo Jonavos kultūros centras. Labadiena, gerbiami žiūrovai. Šiandieną susitinkame apžvelgti Jonavos kultūros centro renginių repertuarą skirtą vasario 1 ir 7 dienoms. Pirmiausia, keliaukime į didžiąją salę, kur vasario 2 dieną 18 valandą vyks akcija Čia mūsų namai. Folkloro ansamblis Laduta atliks gražiausius savo kūrinius, o Jonavos savivaldybės teatras parodys trumpą spektaklį Išvarytieji. Pagal Granausko apsakymą Juodas gaidys raudona uodega. Vardu Jonas inscenizacija. Renginys yra nemokamas. Toliau keliaukime į meno galeriją Homo Ludens, kur iki vasario 4 dienos yra eksponuojama šiuo metu matoma Almos Veiverytės tapybos darbų paroda Širdy. O vasario 5 dieną 18 valandą bus atidaryta Vytauto Buto retrospektyvinė tapybos darbų paroda. Sekanti rubrika yra kinas. Kine šią savaitę bus rodomi du filmai. Tai vasario 3 dieną 17 val. 30 minučių ir vasario 7 dieną 14 val. Bus rodomas filmas Marijos žemė. Tai yra dokumentinis filmas, drama, komedija ir fantastika viename. Kaip ir pats gyvenimas. Šviesus, nuotaikingas ir originalus filmas su vaidybos elementais tiems, kurie ieško. Filmas skirtas asmenims nuo 13 metų. Kitas filmas bus rodomas vasario 7 dieną 16 valandą, jau matytas, bet kas dar nespėjote pamatyti, tai labai kviečiame, Kunigo naudą velniai gaudo. Kraupiai, juokingas filmas. Tai buvo tobulas planas. Štai sakau, tai yra 50 gabalų. Pagal Žemaitės scenarijų. Papkės, tik nežudykit. Bet viskas nuėjo po velnių. Pakliuvot. Nes įsikišo Dievas. Klebone, kraną atsivarė varpą kelią. Girti. Tai kaip visada. Netark Dievo vardo bereikalo. Oh my god. Klebono brolis atvažiavau į laidotuvės. Negeisk svetimo turto. Vai karsta, pinigai karsta, neina. Kodėl žmonės iš šitų namų neša daiktus, ne savo daiktus, o mano brolio daiktus, a? Mylėk savo artimą. Nepaleistuvauk. Nežudyk. Dabar tu mirsi. Tai kriminalinė komedija, klasika tapusio Žemaitės apsakymo motyvais. Filmas yra lietuviškas ir taip pat skirtas asmenims nuo 13 metų amžiaus. Bilieto kaina į visus kino filmus yra 2 eurai, grupėms daugiau kaip 10 žmonių ir neįgaliems yra 1 euras 50 centų. Kultūros centro foje, kaip ir kiekvieną sekmadienį, taip ir šį, nuo 18 valandos šokių vakarai, kam virš 30. Toliau keliaukime į paskutinę rubriką Seniūnijas, kur yra gausiai švenčiamos užgavinės. Taigi vasario 6 dieną, 16 val. Šilų kultūros centras kviečia į užgavinių šventę Išlydim žiemužę. Gardus blynai, smagus rateliai, įvairios varžytuvės. Originaliausios kaukės bus apdovanotos ir jūsų laukia Seniūnijos kiemelyje. Toliau Čičinų kultūros centras vasario 7 dieną 13 val. Kviečia taip pat į užgavinių šventę. Ragina visus krauti į krepšius blinus, purgas, saldainius ir pesti, raiti, ar važiuoti, skubėti, triukšmauti ir užsigavėti. Nepamiršti pasipuošti užgavinių personažų kaukėmis.
smagiomis dainomis, trankiais šokiais, žaidimai drebinti žemę ir deginti žiemos rūpesčius. Svečiai Upninkų kultūros centro liaudiškos muzikos kapela ir visų laukia prizai bei surprizai. Veiksmas vyks aikštelėje prie kultūros centro. Užusalių kultūros centras vasario 7 dieną 14 valandą taip pat kviečia jūs į užgavinių šventę Šalta žiema šalin eina. Dalyvaus Karmėlavos bendruomenės vokalinis ansamblis prie židinio, Užusalių kultūros centro ansamblis Įvuška ir kultūros centro persirengėliai. O dabar noriu paprašyti visų jonaviečių dėmesio. Visų dirbančių įmonėse, įstaigose, taip pat besimokančių, priklausančių įvairioms organizacijoms ir pavienių piliečių. Noriu jums priminti, kad vasario 9 dieną Jonavoje vyks tradicinė užgavinių šventė. Ir vienas žaismingiausių šventės akcentų tai yra persirengėlių eisena. Šiemet bus siekiama rekordo. Rekordo pavadinimas masiškiausia užgavinių persirengėlių eisena. Taigi iš tiesų noriu paraginti, registruotis, atstovauti savo miesto garbę. Kuo mūsų daugiau, tuo didesnė tikimybė pasiekti rekordą ir juo džiaugtis. Taigi plačiau apie eiseną. Šių metų tema yra jaunavedžiai, jaunikis ir nuotaka. Pagrindinis akcentas yra baltas nuometas. Eisenos dalyviai renkasi vasario 9 dieną 17 valandą prie Jonavos karių kapinių. Bet pirmiausia, kad rinktis reikia užsiregistruoti. Taigi, apsisprendusius dalyvauti, kviečiame iki vasario 5 dienos registruotis elektroniniu paštu judita.margevičienė@jkc.lt arba telefonu 8611599 08. Taip pat, kai registruositės, informuokite, kiek jaunavedžių porų atstovaus jūsų įmonei, įstaigai, o jeigu esate pavienis asmuo ar galbūt norite dalyvauti su draugu, tai taip pat drąsiai galite registruoti save arba savo draugų poras. Taigi prieš rekordą bus visi skaičiuojami ir bus visi skaičiuojami ir po rekordo, taigi skatinu neišsiskirstyti ir taip pat gal būsite apdovanoti skaniomis dovanomis. Taigi, dar kartelį labai raginu registruotis, labai jūsų laukiame. Daugiau informacijos apie visus renginius, apie užgavines, apie eiseną galite rasti internetinėje Jonavos kultūros centro svetainėje www.jkc.lt. Iki malonaus susitikimo. Na, o dabar sinoptikų pranešimai, kokie orai laukia mūsų rytdienai. Savaitės pradžioje išsilaikys šilti, drėgni ir vėjuoti orai. Antradienio dieną laikysis 5 laipsnių šiluma. Pirmoje dienos pusėje prognozuojamas lietus. Artimiausią naktį taip pat laikysis šilti orai. Termometrai rodys 1-3 laipsnių šilumos. Šiandien atsisveikinu su jumis linkėdama gero likusio vakaro ir tariu iki pasimatymo rytoj įprastu laiku.